Sveiki! Vyk išliks tęsė savo purvinus darbelius, toliau traukia kasetės iš rūsio ir stebina jūs senoviniais vaizdeliais. Šį kartą pradėsime nuo ką tik karjerą pabaigusio Tonio Parkerio. O buvo laikai, kai 2000 metais Vilniaus Ekinsto sporto salėje jam teko kovoti ir prieš Vilniaus Sakalus. Rezultatyviausias Vilniaus Sakalų komandos žaidėjas praranda dabar kamuolį, o perimta kamuolį ir dar du taškus į savo sąskaitais įrašo Tony Parkeris. Kovo bent jau lengvesnio ir įvairiapusiškesnio žaidimo Vilniaus Sakalų komandoje kol kas. Niekas nežino, kaip išspręsti 9 numerio Tony Parkerio problemą. Šiuo prasiveržia Rolandas Kaisgirys, pelno 2 taškus ir sumažina varžovo pranašumą iki minimumo. Solo atsakymas taip pat rezultatyvus ir toks pat paprastas. Tonis Parkeris 2 taškai ir vėl 3, jo 2 taškių yra įmetęs Rolandas Kaisgirys. Varžovo komandoje rezultatyviausiai po pirmųjų dviejų kelnių rungtynėje 2 krepšininkai, tai yra Tony Parkeris. Ir nors lengvais judesiukais jam pavyko įdėti 20 taškų, bet tai neprilygo galingiems Dainiaus Šalengos dėjimams ir Rolandos Kaisgirio suktukams. Tarp Rolando Matulio. Dainius Šalenga, kaip kala kamuolį iš viršaus ir tuom dar problemos nesibaigia. Pirmosius kelnius jam buvo leidęs atsipūsti Arvidas Gronskis, naudingai rungtynėvęs Vilniaus Sakalų komandoje. Rolandas Kaisgirys prasiveržė po varžovo krepšį. Nieko nebetrūksta lyg ir antrajame, tai yra trečiajame rungtynių kelnie. Dainius Šalenga, koks dėjimas iš viršaus. 66-49, tai yra iki 19 taškų persvarą padidina dabar Vilniaus Sakalai su fantastišku Dainiaus Šalengos metimu iš viršaus, kurį dar kartą ir dar kartą galima pasižiūrėti savo ekranuose. Lietuvos krepšinio lyga jau pačioje pradžioje stengiasi neatsilikti nuo NBA. NBA, kaip tariasi. Jo, nes NBA tai čia seniai tik sako. Jūsų dėmesiu 1995 metų kurti klipai, kurie jau tada paįvarindavo transliacijas. Nerkite į kovingą LKL pasaulį. Čia nėra silpnų. Čia yra drama, džiaugsmas, skausmas, pergalės ir pralaimėjimai. Čia niekada nebūna lygiųjų. Tai profesionalų stilius. Prisimenant prieš paskutinę 2009 metų dieną, vėl tenka paminėti Vilniaus Sakalus, kurių fanai sukonfliktavo su žiūrovais Kaustoje. Benzino į ugnį šliukštelėjau aš pats, nes būdama šalia įvykio vietos, gebėjau palinkėti keliems Sakalų ultroms, kurie atbėgo žaidimo metu per visą aikštelę, geros kelionės į Peru. Konflikto gesinimo akciją įsitraukė Rolando Matulis ir Mantas Kalnietis. Galiausiai buvo užfiksuotos kovinės lygiosios, o Sakalus ir galiai pratėsė bendravimą su policijos pareigūnais. Gytis Masiulis, nesiniai pasibaigus LKL čempionato pabaigoje, surinko 46 naudingumo balų ir sugebėjo pagerinti kelis dešimtmečius įsilaikusi Gintario Einikio rekordą. Visgi užvirė diskusija, kad Einikis būtų surinkęs daugiau, jeigu tais laikais būtų protokolė fiksuojamos išprovokuotos pražangos. Atkapčius turrungtinių pilną įrašą suskaičiavau, kad Einikis išprovokavo 5 pražangas, dėl to jo naudingumo rodiklis būtų 50. Rungtynėse Pukis pasižymėjo žaidimų nugarą į kamuolį ir dėjimais ir žymėjaisiais kabliais. Jis su šypsona sveidamas tritaškis iš 9 metrų. O Gintaras Einikis buvo iš pradžių pasiruošęs užbaigti ataką dėjimu iš viršaus, tačiau štai tritaškis metimas 88-63. Einikis truputį nutrė pajokauti. Jo oponentas Sigitas Birutis irgi pademonstravo neįlinius sugebėjimus greitoje kontratakoje. Kągi, štai baigiame ir antrą laidą. Pasiūlymų ir komentarų ir atsiliepimų lauksime komentaruose. O jei kas turite Rusiją ar Palėpėje senų video kasečių su įdomiais krepšinių įrašais, visada galite perleisti laidai Vyk išliks. Ačiū už dėmesį, viso geriausio.
teisybės.